Labadiena Delfi TV laidos gyvai žiūrovai ir skaitantis mūsų portale, Facebook'e sekantis. Šiandien mes pakalbėsime apie mikroekonomikos prognozes su Seb banko prezidento patarėju Gitanu Nausėda. Labadiena. Sveiki. Na ir ekonomistas sako, kalno viršūnė pasiekta, laukia kelias žemyn. Na, iš tikrųjų toks intriguojantis klausimas ir turbūt pakalbėsime, kokios yra tos tendencijos ir kaip visa tai paveiks mūsų pinigines. Taigi, ekonomistas mums paruošė visas skaidres, kad galėtume išsamei kartu apžvelgti visą situaciją. Na ir pereikime prie pirmos skaidrės. Na, pavyzdžiui, jūs balandį apibūdinot situaciją eurozonoje kaip gana trapę, o tarkime, Kinijos ekonomikos sulėtėjimo nebuvo pastimama. Šį kartą matome, kad na, tas pranašavimas lėtesnis ekonomikos augimas ir JAV, ir Kinijai, ir eurozonai. Tai sakykit, ką tai gali reikšti mums Lietuvai? Mums reiškia labai daug, nes esame priklausomi nuo pasaulio ekonomikos viravimo. Tai buvo, taip yra ir tai bus ateityje. Dėl to, kad esame nedideli, kad esame labai integruoti į pasaulio ekonomiką. Ir todėl privalome atidžiai stebėti tai, kas vyksta aplinkinėse rinkose. Na, o vyksta labai įvairūs dalykai. Iš tikrųjų, aš negalėčiau taip pasakyti vienareikšmiškai, kad viskas, kas vyksta, yra blogai. Pavyzdžiui, antrojo ketvirčio Amerikos ekonomikos augimo rodiklis 4,1%. Donaldo Trumpo administracija tikėjosi gerokai daugiau, net buvo šiek tiek nusivylusi, bet vis tiek tai fantastiškai geras rodiklis. Tačiau jeigu pažvelgtumėme giliau, mes pamatytumėme, kad tai yra tradiciška Amerikoje, kuomet pirmo ketvirčio rodiklis būna ganėtinai prastas, antrąjį ketvirtį šoka į viršų, trečią ketvirtą normalizuojasi. Tai iš dalies netgi galima paaiškinti tuo faktu, kad štai netrukus įsigalioja visi apribojimai, tai yra muitai, kurie buvo numatyti pagal šitas prekybos karo taisyklės. Ir tas eksportas galėjo padidėti, pavyzdžiui, laikinai vien dėl to, kad norima suspėti eksportuoti, kol dar neuždėti muitai. Ir tai yra viena kartinis efektas, kuris vėliau gali net apsigręžti antrų galų ir tiesiog lemti dar ženklesnį eksporto smukimą, kuomet jau tie didesni muito tarifai įsigalios. Todėl tikrai nesiūlyčiau labai čia plotai rankomis dėl to, kad tas rodiklis vieno ketvirčio buvo toks įspūdingas. Juolab, kad eurozonos ekonomika, antrasis ketvirtis, prastesnės negu pirmas. Pirmajam buvo 2,5%, antrajam beliko 2,1%. Kinija be... Tai trapi situacija. Ji trapi ir ji tiesiog yra pasmerkta būti trapi dėl to, kad Europa tikrai labai jautriai turėtų reaguoti į prekybos karą. Ne tik tai dėl to, kad labai daug išveža, bet ir dėl to, kad net vien kalbos apie galimą tarifų įsigaliojimą smukdo pasitikėjimą. Pasitikėjimas smukė savo ruoštų smukdo investicijas, mažina žmonių vartojimą. Tai kitą kartą nereikia tų kietųjų rodiklių, pakanka minkštųjų pasitikėjimo rodiklių ir jų pablogėjimo ir mes matome, kad situacija ima keistis. Tai Kinija, sakykime, no, vėlgi visi puikiai suprantame, kad Kinija yra labiausiai pažeidžiama šito prekybos karo teritorijoje, kadangi ji labai daug išveža į Ameriką. Ir nors šiuo metu ji mėgina veidrodiniu principu, kiek amerikiečiai uždeda muitų, tiek jie atsako lygiai tokiai pačiai vertėjai. Toks pingpongas, kinai žinoma tenisą žaidžia gerai, gali galvoti, kad jie laimė šitą pingpongą, bet ekonominis pingpongas yra šiek tiek kitoks ir šį pingpongą gali pralaimėti abi pusės ir labai tikėtina, kad abi pusės pralaimės, nes aš kaip ekonomistas įsivaizduoju, kad importo muitai yra pateisinami tik tai vienu atveju. Kuomet atsiranda kažkokia nauja šaka šalyje, ji labai perspektyvi, bet ji kol kas gležna ir įdant jos neužspaustų užsienio konkurenciją, ją kurį laiką galima auginti šiltnamio sąlygomis, nustatant tam tikrus apribojimus importo ir taip toliau ir panašiai. Kuomet ji sustiprėja, laipsniškai šitie apribojimai nuimami. Bet šiuo metu mes neturime tokių sektorių ir čia mes kalbame ne apie šituos sektorius. O visi importo didesni muitai lems didesnės kainas, lems mažesnį vartojimą, lems kokybės prastėjimą. Ir tai tikrai nėra kelias, kuris veda į laimėjimą. Tai tarp pralaimėtojų galime atsidurti ir mes visi, taip sakant.
Mes atsidurtumėme, pavyzdžiui, ypač tarp pralaimėtojų tuo atveju, jeigu būtų uždėti tiesiog tai spiraliai abipusių muitų sukantis toliau, būtų uždėti muitai automobiliams. Pirma, tai yra labai reikšminga eksporto prekė, ypač Europos Sąjungai. Maždaug 30% pagamintų automobilių yra eksportuojama į Ameriką. Antras dalykas, automobiliai yra labai kompleksiška prekė sudaryta iš daugybės sudėtinių dalių, tūkstančiai. Kai kurias iš tų sudėtinių dalių gamina Lietuva, Lietuvos įmonės. Tai štai taip šitie efektai pasiektų ir mūsų. Būtinai apie tai dar plačiau truputį pakalbėsime. Dabar keliaujame prie kitos skaidrės, kur yra pavaizduotas nuo tos bazinės palūkanų normos. Ir tas toksai didelė skirtis tarp JAV centrinio banko ir taip pat Europos centrinio banko. Tai ką rodo va, tas tokios plačios žirklios mums ir ką tai reiškia taip pat mums? Jos rodo gana skirtingą verslo ciklo situaciją Amerikoje ir Europoje. Ir ko gero rodo tą patį ekonomikos atsigavimo trapumą, apie kurį mes štai nuolat čia ir kalbame. Ir akivaizdu, kad Jungtinės Amerikos valstijos, kadangi situacija joms leidžia tai daryti, darbo rinkoje labai gera puiki situacija, nedarbo lygis žemiau bet kokio istorinio vidurkio, infliacijos spaudimas pamažu auga, reiškia šitie sprendimai kelti pamažu palūkanų normas yra visiškai pateisinami dabartinėje situacijoje. Europoje taip nėra. Europoje mes matome, kad infliacija ilgą laiką buvo maža ir nepasiekdavo to targeto, kurį ECB yra nusistatęs, 2%. Ir tokio poreikio kelti palūkanų normas ne tik, kad nebuvo, bet tai būtų buvę ir pavojinga daryti, dant neužkniauštų ekonomikos kilimo. Tai mūsų nuostatos iš esmės nepasikeitė, gal net šiek tiek mūsų kolegos Stokholme tapo atsargesni dėl galimo palūkanų normų didinimo ECB. Nes iš tikrųjų mes matome, kad te laukiama tik tai vieno žingsnio kelti bazinės palūkanų normas ir tas žingsnis galėtų būti pagal prognozes 2019 metų rudenį. Tai yra pagrindinė refinansavimo palūkanų norma būtų pakelta nuo 0 iki 0,25%. Aš manau, kad jau šių metų rudenį, galbūt žiemą, mūsų tarpbankinės palūkanų normos ypač ilgesnių terminų pradės reaguoti. Jeigu toks lūkestis materializuosis ir bus vis daugiau požymių, kad tai atsitiks. Veikiausiai tarpbankinės palūkanų normoms ims pamažu kilti. Na, reiškia, tai turėtų atkreipti dėmesį žmonės, kurie paėmė paskolas ir susisėjo su palūkanų norma su euriborais, ypač ilgesnio termino. Tai kaip paveiks tuos paskolų? Na, aš nemanau, kad tarpbankinės palūkanų normos galėtų užaugti daugiau negu 25 baziniais punktais. Jeigu lūkesčiai yra, kad pagrindinė refinansavimo palūkanų norma Europos centrinio banko kils būtent tiek, tai baimintis, kad čia palūkanos pas mus pakils 1% punktų, na, tiesiog nėra pagrindo. Bet tokiam įvykių scenarijui mes turėtumėme būti pasiruošę. Na, tiesiog galbūt kai kurie žmonės pamiršo, kad kažkada tai palūkanų normos buvo gerokai didesnės ir pastaruosius keletą metų jos buvo itin žemos ir po to, kai jos pradeda kilti, visi galvoja, kad tai yra kažkoks tai ar kartelinis susitarimas, ar kažkokie tai kiti dalykai, įtaria kažkokias sąmokslo teorijas, bet iš esmės tai yra besilenkiantis verslo ciklas ir mes turime vis dar prisiminti, kad ekonomika vis dar gyvena pagal verslo ciklus. Perkime prie tų ciklų, prie kitos skaidrės, kur irgi matome, kad viskas ir eina ir keliaujant tais ciklais būtent. Ir dabar jūs irgi teigiate, kad vertybinių popierių rinkoje krizės ir recesijos ženklai. Tai ką tai reiškia? Ar mes jau taip ilgai buvome tame pakilime, kad dabar jau galime laukti nuosmukio? Krizės gal yra kažkokių artėjančių ženklų? Žinot, pastarosios keletą recesijų Amerikoje įvyko būtent tuo metu, kai štai šitas rodiklis, kuris yra pateiktas diagramoje, tai yra spraga arba skirtumas tarp 10 metų iždo obligacijų Amerikoje ir 2 metų iždo obligacijų Amerikoje pajamingumo pasiekdavo nulį arba neigiamą teritoriją. Mes matome, kad tai atsitiko 2000 metais prieš 2001 metų recesiją. Tai atsitiko 2007 metais prieš 2008 metų globalinį nuosmukį. Ir, nenoriu būti kažkoks blogas pranašas, bet mes puikiai matome, kad akivaizdi tendencija, ši skirtumas, ši spraga atėjo vėl prie nulio.
Ir, na, The Economist žurnalas parašė labai įdomų straipsnį šią temą, klausdamas, ar tai nereiškia, kad štai šitas iš ankstinis indikatorius vėl signalizuoja apie galimą recesiją. Gal jo ir nereikėtų suabsoliutinti, nes reikia žiūrėti ir kitus ekonominius rodiklius, ir tas pats BVP, darbo rinka, lūkesčiai ir taip toliau, bet vis dėlto, na, ignoruoti ir teikti, kad niekas nevyksta, įkiškime galvą į smėlį ir nieko nematykime, turbūt taip irgi būtų neteisinga. Aš pirmiausia paaiškinsiu jo ekonominę prasme. Trumpo laikotarpio pajamingumas vertybinių popierių atspindi būtent centrinių bankų politiką. Nes centriniai bankai dažniausiai orientuojasi ir gali paveikti trumpalaikės palūkanų normas, kurių terminas neviršė, tam sakykime, 2 metų. Tuo tarpu 10 metų vertybinių popierių pajamingumas klostos jau pagal kitokius veiksnius ir dažniausiai tam turi įtakos kapitalo rinkos lūkesčiai, dalyvių veiksmai ir taip toliau. Ir ką reiškia štai tokia, kaip mes ją vadiname, atvirkštinė palūkanų kreivė, nes teorijoje tai viskas labai paprasta. Trumpalaikės palūkanos turi būti mažesnės negu ilgalaikės palūkanos, nes jeigu investuojate ilgalaikius vertybinius popierius, jūs norite tam tikros premijos už tai, kad jūs laikote juos ilgalaiką ir prisimate tam tikrą riziką. O čia štaiga šitos premijos nebelieka. Pajamingumas ir trumpalaikių ir ilgalaikių tampa panašus, o gal net ilgalaikių nusileidžia žemiau. Tai reiškia, kad ateityje kapitalo rinkos laukia palūkanų normų mažėjimą. O kada atsitinka palūkanų normų mažėjimas? Kada centriniai bankai mažina palūkanas? Jie mažina jas tada, kuomet pastebi pavojų ekonomikos augimui. O pavojus ekonomikos augimui yra nekas kita kaip recesija, ar ne? Tai jeigu mes laukiame, kad ekonomika pradeda strikti, centriniai bankai ims mažinti palūkanų normas ir štai šitie lūkesčiai įsikalkuliuoja į šitą 10 metų terminą. Antras dalykas, kuomet vertybinių popierių ilgą laikotarpio paklausa padidėja. Tuomet, kuomet rinkos dalyviai nori investuoti į saugius aktyvus, ne į akcijas, o skolos vertybinius popierius. Kuomet infliacija yra maža ir jį nesuvalgo tos gražos, kurią jūs gaunate iš vertybinių popierių. Vėlgi, kada šitokie dalykai atsiranda? Tada, kuomet rinkos dalyviai ima baimintis ekonomikos nuosmukiu. Tai ar aš teisingai suprantu, na, vat jeigu paimtume paprastą žmogų, tiesiog, vat kaip jam paaiškinti tokią vat situaciją, dabar šitą vat visą grafiką, vertybių popierių rinkoje krizės, ženklai, tai vadinasi, tokių pirmųjų ženklų, kad galėtų įvykti krizę, na, jų yra, jau yra tų signalų. Jų yra, buvo ir akcijų rinkoje vienas skambutis suskambėjęs, kaip žinote, šių metų vasario mėnesį, kuomet bemaž 10% smuko akcijų kursai. Kai kas puolė daryti išvadas, kad tuo metu jau, kad štai jau čia krizė, viskas, vertybinių popierių rinka pervertinta ir dabar prasidės kelias žemyn. Tai buvo visgi trumpalaikis, skambutis paskambėjo, bet nekreipti dėmesio į skambutį, na, nereikėtų. Nes net ir ugnikalnis neišsiveržia iš karto visą savo apimtimį. Atsiranda kažkokie požymiai, dar lava nesilieja, bet jau yra požymiai, kad atsiranda pavojus. Tai čia štai antrasis indikatorius, ateinantis iš kito vertybinių popierių rinkos segmento, tai yra skolos vertybinių popierių rinkos. Ir jisai štai, pasiremiant istorinę patirtimį, yra laikomas ganėtinai patikimu indikatoriumi. Tai gana patikima netgi, na toksai vienas iš rodiklių. Jeigu istorija kažką tai reiškia, tai jis yra pakankamai patikimas. O sakykit, kaip jūs galvojate, na, jeigu tai vyktų tas blogasis scenarius, krizė prasidėtų, kaip jūs vertinate, ar mes na, pasiruošę ją sutikti, žinome, nenorim jos išskastomis rankomis sutikti, bet na, ar mes pasiruošę? Na, šiuo metu turbūt visi atostogauja paplūdimiuose ir akivaizdžiai nepasiruošę, bet manau, kad tikrai, na, jeigu kalbant rimtai, valstybė be abejo daro tam tikrus žingsnius savo fiskalinėje politikoje. Tie žingsniai vis dėlto yra gana, na, mažiukai tokie. Ir aš turiu omeny pirmiausia tai, kad mes kokybiškai pagaliau pasiekėme lūžį ir perėjome nuo chroniško biudžeto deficito politikos, kuri tęsiasi Lietuvoje maždaug 1/4 amžiaus, prie biudžeto pertekliaus, kurį pasiekėme 2016 metais, tada 2017 ir nebejotina turėsim 2018. Bet tas perteklius yra toks mažytis, kad kalbėti apie kažkokį reikšmingą pasirengimą būsimai krizei iš valstybės pusės žvelgiant,
na, būtų vis dėlto pernelyg drąsu. Apimtis sumos pernelyg menkos, stabilizavimo fondo vis tiek nėra, valstybės skola mažėja po trupučiuką, pamažu, ir vis tiek skolos našta lieka ganėtinai didelė. Tai bent jau mes netesėme tos įdingos ankstesnės politikos, bet na, kalbėti apie labai gerą apsiginklavimą iki dantų, kuomet mes te turėjome štai tik tai 2-3 pastaruosius metus tokius, na, būtų tikrai neteisinga. O pavyzdžiui, paprastas gyventojas, na ką jis irgi, kaip jis turėtų reaguoti, ar jis galėtų iš vis kažkaip pasiruošti tam? Na, viena taisyklė, kuri yra universali ir taiko man ir vienokio pobūdžio, ir kitokio pobūdžio sunkmečiams, tai yra turėti visada tam tikrą lėšų likutį, kuris prilygtų maždaug pusėj metų žmogaus pajamų, tai vadinamai juodai dienai. Bet žinoma, lengva švaistytis rekomendacijomis, jeigu žmogus tiesiog gyvena nuo algos iki algos ir jam neužtenka jo pajamų, kad jis tokį likutį galėtų susiformuoti. Todėl galbūt apeliuočiau to žmonės, kurie gal, na, tiesiog matydami, kad situacija yra labai gera, jie ir didina savo automatiškai vartojimą, gyvena paprastai, lengvai, maloniai. Ir kad vis dėlto situacija gali pasikeisti ir tą tam tikrą santaupų likutį, taip sakant, juodai dienai reikėtų turėti. O sakykit, ar nuolat na, kylantis tie mūsų atlyginimai irgi gali kažkaip na, pakomplikuoti tą situaciją? Žinote, šitoje vietoje aš gal laikausi truputį netradicinio požiūrio. Aš manau, kad šiuo metu, kai mes negalime sustabdyti infliacijos visiškai, nebūtinai aš kalbu dabar apie tą prekių infliaciją, taip, čia vienu metu buvo sustiprėjusi, dabar į pamažu rimsta, bet aš manau, kad paslaugų infliacija, tai yra paslaugų kainų didėjimas Lietuvoje vyks dar tikrai mažiausiai 3-5 metus, aplenks visą vartotojų kainų indeksą. Ir čia niekas, nei Centrinis bankas, nei Lietuvos bankas, nei Europos Centrinis bankas, nei Finansų ministerija šito nesustabdys. Todėl, turint omenyje šitą aplinkybę, aš manau, kad reikia leisti pajamoms augti sparčiau, nes kur kas lengviau priimti infliacijos iššūkius tada, kai jūsų pajamos auga. Todėl neturėtų būti nei dirbtinio ribojimo per minimalią mėnesio algą, per itin jau konservatyvų jos didinimą, pristabdant tokiu būdu visą atlyginimų vertikalę, reiškia jos didėjimą. Kodėl aš taip sakau? Taip, man gali papriekaištauti, tai kas dabar verslininkams. Bet tai ar verslininkai nori tokios situacijos, kad stabdydami atlyginimų didėjimą, jie tiesiog neturėtų darbuotojų. Jie turbūt šito nenori. Jeigu darbuotojo kainos kilimas yra natūrali rinkos išdava, tai tu gali pasirengti šitam parametrui. Juk verslininkas pasirengia, pavyzdžiui, degalų kainų didėjimui arba elektros kainų didėjimui. Jis daro tam tikrus patvarkymus, kad prie šitie iššūkiai būtų priimti lengviau. Tai darbo jėgos kaina taip pat yra tam tikras parametras, kurį darbdavys privalo paimti. Ir tiesiog, jeigu matai, kad darbo jėga tampa brangi, bet be jos negali išsiversti, pagalvo, kaip gali padidinti jos efektyvumą ir sumažinti jos kaštus produkcijos vienetui. Tai manoma per technologinę atsinaujinimą. Net pajamų didėjimas ir valstybei duotų tam tikrą postumį pagaliau imti ir reformuoti viešąjį valdymą, kuris šiuo metu visi jau tvirtiname dešimtmetį, kalbame, kad jis per didelis, per nelyg išsipūtęs, bet nieko čia nevyksta. Tai būtų geras postumis vis dėlto, matant, kaip kaštai didėja, imtis reformuoti iš esmės ir valdymo aparatą. Žodžiu, dirbtinai kažkaip stabdyti tą atlyginimų kilimą tikrai nereikia. Jokių būdų ne. Kaip taip suprantu. Gerai, keliaukime prie kitos skaidrės. Čia jūs pateikite visą tą išsamiai prekybos karų tvarkaraštį. Ir labai yra, pavyzdžiui, įdomu, na, apskritai, mums tai gali atrodyti toli. Na, JAV, Kinija, kuo čia mes dėti, bet iš tikrųjų mes taip pat irgi tai mus veikia ir daro įtaką, kaip ir kalbėjome. Na, pažiūrėkime, štai pirmąjį šių metų pusmetį, antrąjį ketvirtį, mes matome eksporto augimo sulėtėjimą. Ir kodėl jisai sulėtėjo? To, kad aplinkinių rinkų situacija nebėra tokia patraukli, kokia buvo 17 metų pabaigoje. Bet mes negalim numoti ranką tai, kas taip toli atrodo. Net jeigu tie tarifai dar nebuvo įsigalioję, ten, sakykime, pirmąjį šių metų ketvirtį, jie jau veikė Europos situaciją per mano minėtąjį na, pasitikėjimo indeksų raidą. Jeigu žmonės, verslas jaučia, kad situacija blogės, jie ima daryti tam tikrus sprendimus, kurie lėtina ekonomikos kilimą. Lietuva, prekiaudama su Europos Sąjunga intensyviausiai,
automatiškai priima šitą iššūkį, priima šitą signalą ir jos eksporto rodikliai ima lėtėti. Tai šiuo metu, na, galima sakyti, kad mes išgyvenome štai tokią virsmo situaciją ir labai būtų smagu, jeigu vis dėlto kažkuriame taške tarp konfliktuojančių šalių būtų rastas kompromisas ir šita spiralė nebūtų tęsiama toliau. Nes kritinis taškas būtų tikrai automobiliai. Jeigu būtų ateita iki jų, manau, kad jau tada nereikėtų ir to vertybinių popierių rinkos indikatoriaus, veikiausiai jau vien dėl šito fakto galima būtų tvirtai pranašauti ekonomikos stagnaciją. O tai dėl ko vat, Europos Sąjunga taip ir baiminasi, ką mes neturėsim kur produkcijos dėti, eksportas, kas tada vyks? Na, aš jau minėjau, kad automobilių išvežama apie 30%. Jeigu mano atmintis neapgauna, jeigu taip absoliučiai skaičiais, Vokietija eksportuoja automobilių už 20 milijardų eurų į Jungtinės Amerikos valstijas, už 14 milijardų eurų eksportuoja Didžioji Britanija ir Italija, man atrodo, apie 5 milijardų eurų. Jūs galite įsivaizduoti, kokios apimtis ir tikrai nėra taip, kad tokias apimtis būtų galima staiga imti ir nukreipti kažkur į Kiniją arba į kitas rinkas. Tiesiog neįmanoma būtų kompensuoti, reiškia, tai lemtų gamybos smukimą, lemtų darbuotojų atleidimus, pirmiausia, Vokietijoje, ir lemtų labai pablogėjantį ekonomikos klimatą visoje Europoje. Ir netgi tai gali paveikti mus, kadangi na, net tiesiogiai JAV neeksportuojančius, pavyzdžiui, gamintus, mes irgi gaminame detales tam tikras ir panašiai. Na, būtent apie tai aš jau kalbėjau mūsų pokalbio pradžioje. Antras dalykas, kad mes bent jau iki šio meto eksportavome kaip tik energingiausiai Jungtinės Amerikos valstijas ir mano eksporto skaidrė, kurią aš tam vėliau noriu parodyti, kaip tik rodo, kad tai buvo iki šiol mūsų viena iš dinamiškiausių rinkų. Tai būtų labai gaila, jeigu jį užsidarytų arba prisivertų, taip sakykime. Perikime prie bendrojo vidaus produkto ir kiek aš prisimenu, na, nuo tų balandžio jūsų prognozių, tas BVP rodiklis Lietuvai išliko toks pats. Ar aš teisingai prisimenu? Na, praktiškai pirmojo ketvirčio rodiklis buvo peržiūrėtas 3,6, antro ketvirtį 3,7. Mes savo prognozą šito rodiklio nekeitėme, 3,2% visiems metams. Jau pakankamai seniai mes nekeičiame. Taip, tai suponuotų tam tikrą ekonomikos sulėtėjimą antrąjį pusmetį, ne tokį ryškų, bet vis dėlto. Ir matome, manome, kad tai yra įmanoma. Pirma, dėl mano minėtų eksporto efektų, kurie vis labiau materializuosis, nes jie jau dabar įsigalioja praktiškai. Antras dalykas – žemės ūkis. Turime tikrai nelabai gerą sezoną šiais metais. Ir tas sezonas yra negeras ir mums, ir Vokietijai, ir Rusijai, ir daugelį kitų šalių. Reiškia, lyginant su praėjusiu metu atitinkamais rodikliais, galimas pablogėjimas. Tai žemės ūkio sektorius, na, gal ir nėra svarbiausias Lietuvos ekonomikos sektorius, bet yra vienas iš. Tai štai, įvertinant šituos aspektus, tikrai neturėtumėme būti nemaloniai nustebinti, jeigu antrai šių metų pusmetį augimas jokių būdų nedrastiškai, bet būtų šiek tiek lėtesnis negu yra šiuo metu. Nes aš kaip suprantu, na, ir iš jūsų tų skaidrų pavadinimo, na, tas pakilimas, mes jau 2017 jau viskas, jau pasiekėme tą piką ir dabar pamažu pridenomės. Sutikite, tas pikas nėra toksai jau, taip sakant, kuklus, nes, na, vis dėlto augti beveik 4% per metus, o Latvija štai antrai ketvirtį išaugo, dabar visai neseni duomenis pasirodė, 4,2%, reiškia, Baltijos šalis auga kažkur apie 4%. Tai yra tikrai geras pasiekimas dabartinėme pasaulyje, reiškia, mes augame maždaug dvigubai greičiau, negu auga visa eurozona. Tai jeigu kalbėti apie konvergenciją šiuo metu, mes augdami greičiau negu visas Europos Sąjungos regionas, arba tiksliau eurozonos regionas, pamažu, kad ir labai pamažėlė, bet artėjame prie Europos Sąjungos vidurkio. Vėlgi pereikime prie kitos skaidrės, kur jūs irgi teigiate, kad ne eksporto augimas išlieka spartus, tačiau nelabai pranoksta importo didėjimą. Ir ar mes turėtume sunerimti kažkur va šioje vietoje? Importas tam tikrą prasme yra pasmerktas. Ne tai, kad visiškai eiti koja kojant, bet vis dėlto koreliuoti su eksportu, nes paimkime tokią labai didelę gamyklą kaip Orlen Lietuva, kuri turbūt viena tik tai užtikrina
vien tik ją paėmus 20% Lietuvos eksporto, tai joje viskas vyksta labai paprastai. Žalia nafta importuojama, perdirbama, naftos produktai eksportuojami. Tai tu negali padidinti eksporto neimportuodamas, juk iš lietuviškos naftos tiek neišgausi, kad galėtum tokias apimtis garantuoti. Tai ta koreliacija yra, bet be jokios abejonės atskirais metais, 15-16, tas atotrūkis tarp eksporto ir importo buvo gana ženklus. Dabar rodikliai supanašė ir tai reiškia, kad užsienio prekybos balansas jau nebeveikia kaip labai skatinantis Lietuvos ekonomikos augimą veiksnys ir labiau koja tvirčiau atsiriame ant vidaus rinkos. Tai vidaus rinka, kad auga, yra labai gerai, nes jeigu ji neauktų, tai mūsų augimas sulėtėtų iki minimumo. Bet ar tai gali būti tvarus veiksnys, žvelgiant į ateitį, jeigu eksporto situacija blogės? Deja, čia šitoje vietoje aš priverstas pasakyti, kad tai neįmanoma. Eksporto situacijai blogėjant, vidaus rinka sureaguotų. Galbūt ne iš karto, bet per pusę metų metus reaguotų tikrai, nes pradėtų prastėti ir mūsų įmonių finansiniai rodikliai, pradėtų prastėti atlyginimo augimas, gal net ir atsirastų kažkur tai mėginimo optimizuoti darbo vietas, bet tai atsitiktų tik tai tuo atveju, jeigu na, štai, šitas prekybos karas toliau eitų be jokių išlygų ir visos konfliktuojančios šalis mėgintų įrodyti, kad jos juoksis paskutinės, taip sakant, bet tokioje situacijoje, aš manau, nelaimi tas, kas juokiasi paskutinis, o galutiniam rezultate prekybos karuose visi verkia paskutinėje serijoje. Kaip muilo operose, pamatėjau. Tai ir visi galime verkti, ir dar krizės ženklų yra kažkaip tokios niūrokos, sakyčiau, kol kas, na, prognozės. Galima priimti tas prognozes kaip niūrokas, o galima tiesiog rengtis. Tai aš nematau, pagaliau net ir mūsų prognozės augimo yra viso labo tik tai pamažu išsilenkiančios. Pavyzdžiui, kitais metais mes laukiame 3% BVP augimo. Kiek žinau, Lietuvos bankas ten 2,7%, kitos prognozuojančios institucijos irgi apie 3%. Na, sutikite, kad tai na, ne minus 3 ar ne, ir ne 0, tai yra vis dėlto augimas, bet galimai lėtesnis augimas negu šiuo metu. Tai, žinote, gali kartais atrodyti po ilgo augimo laikotarpio, kad ir 2% jau yra tragedija, ar ne? Bet kai kuomet prisimeni, kad 2009 metais buvo minus 15%, tai, kaip sakoma, pagal relatyvumo teorijos principus viskas pažįstama palyginimuose. Perkime irgi prie kitos skaidrės jūsų apie tą eksportą ir kiek svarbu dėl JAV ir tie prekybos karai jūsų kalbėjot, mes irgi, kaip dabar suprasti, pavyzdžiui, šitą skaidrę, mes matome didelį šoktelimą į JAV. Taip, įdomu, kad atsiskleidžia šita rinka, aišku, galbūt lengva šokinėti tokiais procentais, kuomet bendra eksporto apimtis Jungtinės Amerikos valstijas, na, nėra dar tokia labai reikšminga, mes čia matome, kad šiuo metu 5,4% viso mūsų eksporto iškeliauja į JAV. Bet kas pažymėtina, kad tas augimas įvyko net ir eurui brangstant Jungtinių Amerikos valstijų dolerio atžvilgiu. Bet koks ekonomistas pasakytų, kad eksporto palankesnės sąlygos susidaro, kuomet jūsų valiuta pinga tos valiutos, į kurios šalį jūs vežate savo prekes atžvilgiu. Šiuo atveju euras didžiąją pirmojo pusmečio dalį brango dolerio atžvilgiu, bet nepaisant to augimas vis tiek vyko. Tai reiškia, kad augimas vyksta ne valiutos kurso sąskaita, o sakykime tokių rimtesnių, fundamentalesnių veiksnių sąskaita. Norėdami apvalyti kitų eksporto rinkų, parodyti tikrai eksporto vaizdą į kitas rinkas, mes sąmoningai išeliminavome energetikos išteklius, rafinuotus naftos produktus, nes jie labai iškraipydavo situaciją priklausomai nuo to, kur Orlen Lietuva nukreipdavo savo prekius rautus, o jie ten nuolat keičia savo geografinės rinkas ir kartais na, galima iš to padaryti neteisingas išvadas apie Lietuvos eksporto situaciją pagal tokius operatyvius arba taktinius vienos įmonės sprendimus. Tai mes tai išeliminavome ir matome, kad vis dėlto augimas vyksta į daugelį rinkų, tik tie, kad jis yra nuosaikesnis ir nuosaikesnis, pavyzdžiui, ir į Rusiją taip pat, kuri buvo gana sparčiai auganti rinka pastaraisiais metais. Bet vis dėlto numeris vienas šito titulo. Numeris vienas, bet pažiūrėkite, Rusijos dalis mūsų bendrame eksporte palyginti su 17 metais sumažėjo. Taip.
Ir taip perikime prie tos Rusijos, tai kuo mes su ja, su šita valstybė vis dėlto ir prekiaujame. Na, nesimato čia tokių labai reikšmingų tai didelių. Mes matome vieną ryškiai dominuojančią prekių grupę, aišku, ji šiek tiek yra galbūt klaidinanti ta prasme, kad čia paminėtoji toj grupiai branduoliniai reaktoriai, žinoma, mes nevežame branduolinį reaktorių į Rusiją, bet katilai, mašinos ir mechaniniai renginimai, viskas ten yra tiesa ir mes tikrai kartais net stebiesi, žiūrėdamas į tą visą prekių paletę, ką mes ten vežame, stebiesi, kad tai gali būti pagaminta Lietuvoje ir dažnai tai nebūna pagaminta Lietuvoje, tiesiog tai yra reeksportuotos per Lietuvos teritoriją prekės. Bet kas džiugina, kad yra dar keturios prekių grupės, kur eksporto apimtis viršė 200 milijonų eurų per metus. Tai reiškia, mūsų eksportas į Rusiją nestovi ant vienos kojos. Ir tai yra be jokios abejonės gerai. Ir jūs galite pasigesti, o kur čia yra maisto produktai. Mes matome, reiškia, daržovės, bet mes nematome pieno produktų, mėsos ir panašiai. Tai kas įdomu, ir mane tai šiek tiek, man tai buvo šiek tiek surprizas, kad ne 2014 metais, kuomet dar tik buvo metų antroje pusėje įsigaliojo Rusijos sankcijos maisto produktams, net ir tada prieš sankcijų įsigaliojimą mūsų maisto produktai, arba jau grinai lietuviškos kilmės prekės, sūriai ir visa kita, tai sudarė tik tai šeštą ar septintą vietą mūsų bendroje eksporto masėje. Tai situacija lieka tokia pati, mes labai daug reeksportuojame į Rusiją ir labai mažai vežame, o dabar jau beveik visai mažai vežame lietuviškos kilmės produkcijos. Tai šia prasme galbūt Rusija kiekybiškai atrodo labai reikšminga, bet vis dėlto tai yra ne lietuviškos prekės, o tai yra greičiau tarpininkavimas vežant prekes iš vakarų ar iš kitų valstybių per Lietuvą. Pereikime prie infliacijos. Na, mes buvome tikrai tokie ryškūs lyderiai, pirmūnai visoje Europos Sąjungoje. Dabar ji yra sumažėjusi, tiksliau stabilizavusi. Tai būtent, na, kaip ir jūs teigiate, dėl alkoholio akcizų poveikio buvo ta aukšta, labai vienas iš rodiklių, kodėl buvo aukšta tokia infliacija, kadangi žinome nuo 2016 metų kovo, akcizai vis šoko ir šoko. 17 metų kovo. 17 metų, atsiprašau, taip, kovo. Taigi, kas pat su infliacija vyksta? Ta prasme, ar mes galime tikėtis vis dar tokio spartaus kainų augimo? Manau, kad infliacija taps nuosaikesnė ir ji jau tapo nuosaikesnė ir mes matome, kad ji maždaug sumažėjo tiek, kiek ir galima buvo paaiškinti būtent akcizais. Nes akcizai įsigaliojo 17 metų kovą iki 2018 metų kovą, kuomet mes lyginame tą patį, prieš tą patį praėjusių metų laikotarpį. Ji veikia visą apimtimi šitas veiksnys. 2018 metų kovą mes pradėjome lyginti su aukštesne baze, kuomet jau akcizai buvo įsigaliojo 17 metais ir šitas poveikis akcizų išnyko. Tai vien tai paaiškina infliacijos sumažėjimą maždaug 0,7–0,8% punktų. Sutikite nemažai, maždaug grubiai tariant ketvirtadalis visos infliacijos Lietuvoje. Aišku, infliacija išlieka ir dabar didžiąja dalimi išlieka vadinamoji paslaugų infliacija. Kitaip tariant, ten, kur reikia daug darbo jėgos, kur reikia didesnio darbo imlumo ir kur atlyginimai auga sparčiau, ten verslininkai, paslaugų teikėjai stengiasi tai perkelti į kainą ir kaip mes matome, tai jiems neblogai pavyksta. O neblogai pavyksta dėl to matyt, kad net ir keliant kainas, jie nesibaimina, kad paklausa galėtų ženkliai sumažėti. Taigi taip tariant, man kaip paprastam žmogui, tai reiškia, kad vėlgi kirpsiuos brangiau, atostogausiu kažkur poilsiausiu Lietuvoje viešbutyje irgi brangiau, už kokias paslaugas taip pat mokėsiu brangiau. Dar tai kainos vis dėlto kyla, tik ne taip sparčiai. Na, reiškia, turite eiti pas savo darbdavį ir parodyti šitą diagramą ir pasakyti, kad bent jau tiek jūsų atlyginimas turėtų aukti, o įvertinant tai, kad esate gera darbuotoja, turėtų aukti ir sparčiau. Na, va, koks naudingas patarimas, visiems tikrai reikia jį išnaudoti. Gerai, keliaukime tada prie kitos skaidrės, va čia yra irgi labai įdomu, dabar mes galime matyti, kaip tas visas kainų augimas, na, kokią įtaką darė mūsų vartojimui. Ir aš dabar, na, kiek matau, čia yra maisto prekės ir ne maisto. Ir pavyzdžiui, jeigu mes pažiūrėtume į maisto produktus, tabaką, alkoholį, tai kainų įtaka buvo didelė, labai.
kaip čia vadinasi? Kainų įtaka tikrai, kaip matote, buvo beveik visą apyvartą užtikrinantį iki 2018 metų pradžios. Mes matome, kad mėlyna arba čia violetinė, kaip ta spalva bežiūrėtumėme, dominavo ir praktiškai realaus apyvartos augimo maisto produktų nebuvo. Bet dabar mes matome, kad kainų augimui sulėtėjus šitame segmente, realus apyvartos augimas vėl atsirado. Tai yra labai gerai, nes realaus vartojimo, mažmeninės prekybos prasme tai yra labai gerai, kad auga realios apyvartos. Nes štai ir antrąjį ketvirtį paskelbus pirmąjį BVP įvertimą buvo pridėtas statistikos departamento paaiškinimas, kur tas augimas labiausiai pasireiškė. Ir prekyba, mažmeninė ir didmeninė, ten stovėjo pirmoje vietoje. Tai leidžia tvirtinti, kad šiuo metu tikrai, kaip aš jau ir minėjau, augimas pasiekiamas toksai, koks jis dabar yra nemaža dalim vidaus rinkos sąskaita. Tai ar galima taip suprasti, kad na, praėjusį ketvirtį, praėjusį metų pabaigoje, na, tarkime, jeigu maisto produkto, tarkim, sviesto kaina labai šoko į viršų, tai mes jo ir pirkome mažiau. Taip, iš tikrųjų, mes jautrus buvome. Paklausos elastingumo koeficientas, šnekant ne žmonių kalbą, tai vadinama būtent taip, jis tikrai, jo poveikis pasireiškia ir tai nebūtinai pasireiškia fiziniu paklausos sumažėjimu būtent tiems brangstantiems maisto produktams, bet pavyzdžiui ir perėjimui į prastesnės kokybės kategoriją. Jeigu neįperki ten 82 procentų sviesto, reiškia pereini į tepalų, į riebalų tepinį, kaip jie ten vadinas, riebalų mišinius, ir perki tiesiog pigesnį produktą, kad galėtum išleisti tą pačią pinigų sumą būtent tam tikram maisto produktų krepšeliui, prie kurio esi pripratęs. Kuomet kainų kilimas stabilizuojasi arba sumažėja, o jūsų pajamos auga, tada vėl atsiranda galimybė didinti savo realų vartojimą, leisti savo daugiau ir kam šiuo metu mes ir matome šitos diagramos. O tai galima tada daryti irgi tokią išvadą, na, mes vis matome, kad ta žalia spalva daug jau didesnį užima dalį negu violetinė, kad mes jau susitaikėme su tomis kainomis kylančiomis, kad mes jau napriimame tą faktą, renkamės kitą alternatyvą. Negalėčiau pasakyti, nes jeigu taip, tai paklausos elastingumas būtų nekintantis, reiškia, ar kainos kyla, ar kainos nekyla, jisai auga vis tiek. Bet mes matome, kad taip nėra ir kuomet kainų augimas paumėja, vartojimas reaguoja. Kainų augimas sulėtėja, vartojimas didėja sparčiau. Reiškia vis tiek žmonės nėra visiškai nereaguojantis. Ir šiuo atveju, kai šitaip kalbu, nu, be abejo, būtų labai sudėtinga kalbėti apie vidutinę palatos temperatūrą. Nėra tokio vidutinio statistinio vartotojo. Yra vartotojas su kiekvienas su savo individualia situacija. Vienas gali sau leisti apskritai bet ką. Kitas gali sau leisti labai mažai, bet šiuo atveju kalbam apie tam tikrą kritinę masę vartotojų, kurie vat ir suformuoja štai šituos visus paklausos elastingumus arba rinkos apyvartos augimo rodiklius. Taip, galbūt iš atskiro žmogaus pozicijų žiūrint, jisai sakys, netiesa, tai aš ten leidžiu savo vis mažiau ir taip toliau, bet jis žvelgia į reikalą tik iš savo asmeninės varpinės, bet yra daugybė kitų vartotojų, mes tą parduotuvėse matome, kiek visokiausių įvairiausių vartotojų įvairiai besielgiančių ir jie užtikrina šituos bendruosius rodiklius. Pakalbėkime apie pinigus, apie mūsų pinigines, čia žinoma, kas svarbiausia bene, nes tai, kas yra mūsų piniginiai, tą mes ir matome ir galime apčiuopti. Taip. Tai, sakykit, irgi buvo prognozuota anksčiau, kad tie atlyginimai kils 7%. Dabar mes matome, na, kad tokios pozityvesnės naujienos. Taip. Kodėl čia įvyko toks pokytis? Taip, na, reikia suvokti, kad faktas yra tikrai daugiau negu įspūdingas. Matote, kad išaugo praktiškai be maž dešimtadalių per pirmąjį šių metų pusmetį. Na, gerai, ne dešimtadalių, šiek tiek mažiau. Bet taip, tai yra turbūt vienintelė prognozė, kurią mes pakeitėme. Visos kitos liko nepakitusios. Atlyginimo augimo prognozę mes padidinome. Ir aš galiu sakyti ir sakyti tą su pasitenkinimu, kad tas augimas buvo pasiektas ne minimalios mėnesio algos didėjimo sąskaita, nes minimali mėnesio alga, kaip jūs žinote, išaugo pakankamai kukliai nuo 380 iki 400 eurų. Ir tai, na, iš esmės procentiškai yra maždaug šiek tiek daugiau kaip 5%.
Bet vidutinis atlyginimas auga gerokai sparčiau. Reiškia, kiti atlyginimai auga sparčiau. Ir pirmiausia, atlyginimai privačiame sektoriuje. Reiškia, tas darbdavių suvokimas situacijos, kad darbo jėga tampa vis sunkiau pasiekiama ir tu privalai didinti atlyginimus, nes kitaip negalėsi suformuoti savo personalo. Jis tikrai yra akivaizdžiai pastebimas ir tai, mano nuomonė, yra gerai. Dabar kalbant apie minimalios mėnesio algos didinimo klausimą, kuris šiuo metu, kaip tik, žinote, ten papuolė į aklavietę ir niekaip ten nesutariame. Nesutariame, taryboje, kuris tas skaičius, 420 ar 450. Taip, brašta sienos, niekaip nesutariame, tikimasi, kad pagaliau pavyks rasti tą stebuklingąją formulę, kaip aš vadinu, stebuklingoji meilės formulę, kuri leistų be jokių ginčių susitarti dėl minimalaus mėnesio atlyginimo. Vargu bau, ar tikrai to įmanoma pasiekti, nes tokių stebuklingų formulių neegzistuoja ir minimalios mėnesio algos nustatymas yra politinis procesas. Ir vienas didelis apribojimas Lietuvoje yra tas, kad mes vis dar turime labai skirtingus regionus Lietuvoje. Mes turime Vilnių, Kauną, galbūt Klaipėdą iš dalies ir turime tikrai kol kas nemažai silpnų, ekonomiškai silpnų regionų, kuriems nustatyti visiems jiems kartu, nustatyti bendrą vardiklį yra sunku. Galbūt Prancūzija ar kokioje kitoje unifikuotoje valstybėje nėra didelio skirtumo, kurioje provincijoje tu gyvensi. Lietuvoje skirtumai yra milžiniški, kaip mes žinome, mūsų noras aplikuoti į Europos Sąjungos finansinę paramą, kitame finansinėme laikotarpyje bus nemaža dalim grįstas tuo, kad mes turime Vilnių ir mes turime likusią Lietuvą. Tai minimalios algos klausimu aš jau esu tai minėjęs ir aš tą savo mintį išplėtosiu. Idėja Lietuvai, aš išplėtosiu tai ir parašysiu atskirą straipsnį su visais argumentais ir kontrargumentais, kad minimalią mėnesio algo galima diferencijuoti pagal regionus ir tai jokių būdų nereiškia užkonservavimo provincijų atotrūkio nuo didmiesčių. Tai atvirkščiai įjungia konkurencinį mechanizmą, kuomet akivaizdžiai galima pamatyti, kurioms savivaldybėms sekasi geriau, kurioms blogiau. Jeigu jūs esate meras ir turite 400 eurų atlyginimą, minimalų atlyginimą savo teritorijoje ir po jūsų dviejų kadencijų niekas nepasikeitė, jūs esate blogas meras, jūs prastai tvarkotės. Jeigu jūsų buvimo kadencijos metu atlyginimas išauks, ten sakykime, iki 550 eurų, tai jūs galėsite pateikti kaip labai rimtą savo nuopelną, pritraukiant investicijas, skatinant ekonominį gyvenimą ir taip toliau. Įsijungs konkurencija šitoje vietoje, kuri lems, kad laimės visi. O sakykit, va dabar irgi gal galime taip padėlioti, pagalvoti, pamastyti. Tai pavyzdžiui, Vilniaus miesto savivaldybės, koks galėtų būti minimalus tada atlyginimas, kaip jūs galvojate? Aš manau, kad nieko pernelyg neužgaunant ir nesukeliant didelių problemų, Vilniuje galima drąsiai turėti 600 eurų atlyginimą. 600 minimalus. Minimalų. Ir tikrai reikėtų galbūt iš samesnių tyrimų, galimas dalykas, kad ir daugiau. Bet 600 eurų turbūt neužkabintų ir nelemtų kažkokių tai masinių atleidimų, kažkur tai ir panašiai. Bet kuomet yra 400 eurų, matyt, daliai verslininkų yra patogu mokėti tuos 400 eurų, o likusią darbo jėgos kainą sumokėti kitomis formomis. Bet tarkime, tada vat irgi, padėliokime tą scenarių, labai įdomu, galime pažaisti truputį savo leisti. Tai tarkime, kasininkas prekybos tinkle X Vilniuje uždirba tą 600 eurų minimalę ir kasininkas prekybos tinkle X, tarkime, Ignalinos rajone, tai uždirba 400 eurų. Tai sako, kokia neteisybė? Tai šiuo metu mes ir matome būtent tokią situaciją, ar ne? Nepaisant to, kad minimali mėnesio alga yra unifikuota visai Lietuvai, mes matome, kad atlyginimai stipriai perkrenta ir atskiruose regionuose sviruoja už tą patį darbą. Na taip, turbūt darbdavys imtų įrodinėti, kad pragyvenimo kaštai yra skirtingi, ar ne? Kad tenai kažkur tai nedidelė miestelė jūs galite dar ir kažkaip tos pragyvenimo kaštus susimažinti, daržovę prie namų kažkokio užsiauginti ar panašiai. Nežinau, kiek tvarus tokie argumentai, bet tas pragyvenimo sąnaudų aspektas vis dėlto jis egzistuoja. Negali jo neigti, pavyzdžiui, net ir žvelgiant į nuomojimo būsto kainą, ar ne?
natūralu, kad Radviliškėje išsinuomoti 3 kambarių būtą yra viena kaina, Vilniuje šiek tiek kitokia kaina. Tai matyt, dar ilgą laiką tam tikras atlyginimo atotrūkis išliks, bet minimalios mėnesio algos diferencijavimas jokių būdų nereiškia, kad čia mes padarome tai kažkokių likimų, reiškia, atskirų regionų atsilikimų. Jokių būdų ne aš. Dar kartą grįžtų prie tos pagrindinės minties, kad tai pirma, suteiktų daugiau svertų savivaldybėms, nes jos skundžiasi, kad šiuo metu be nekilnojamo turto mokesčio ir žemės mokesčio nieko daugiau iš esmės negali nuveikti. O čia atsiranda iškart minimalios mėnesio algos reguliavimas. Yra dar viena pastaba, kuri teikiama šitam pasiūlymui, kad štai jeigu taip padarysim, tai savivaldybių taryboje sėdintis verslininkai nuspręs, kad reikia minimalią algą nustatyti 150 eurų, pavyzdžiui. Jeigu tikrai galvojame, kad toks pavojus yra realus ir tiems verslininkams nereikia darbuotojų, nes už 150 eurų jie turbūt ir neberastų ne vieno darbuotojo, galime įvesti saugiklį. Tegul lieka tas dabar galiojantis visos valstybės mastu grindis, 400 eurų ar 420 eurų, kiek ten bebūtų sutarta, o taip sakant, viršyti šitą dydį yra neuždrausta. Nusileisti žemiau jo negalima, bet viršyti neuždrausta ir savivaldybės, kurios nori tai padaryti, turėtų visas laisvas rankas tai padaryti. Netaps tai politinio žaidimo kažkokiu irgi įrankiu? Na, manau, kad tam tikru metu tas politinis žaidimas gali būti, ypatingai jeigu eitumėm prie to nepasiruošę, nes šiuo metu turbūt savivaldybių tarybom dar reikėtų gerokai paaiškinti visą minimalios mėnesio algos politiką, ką jį reiškia, ar ją galima maksimizuoti, ar reikia optimalumo funkcijas ieškoti tam tikros, bet na, sutikime, kad klausimas vis tiek yra labai svarbus. Ir tie, kurie dabar sako, kad o ko mes čia apie tą minimalią algą tiek daug šnekame, juk ją begauna ten labai nedaug Lietuvos žmonių, ypatingai po to naujų pakeitimų, kuomet pagal darbo kodeksą už kvalifikuotesnį darbą reikia mokėti daugiau negu minimalią algą. Tikrai matome, kad minimalią algą gaunančių sumažėjo dalis gerokai. Taip, bet daug kas gauna 405 eurus. Nepamirškime kito dalyko. Minimali alga bus svarbi net ir tada, kai ją gaus 1% Lietuvos dirbančiųjų. Dėl to, kad tai liks vis tiek atskaitos tašku, nuo kurio yra skaičiuojami visi kiti atlyginimai. Vis tiek ją vienai par kitai bus orientuojamasi. Net ir norant nustatyti, pavyzdžiui, truputį kvalifikuoto darbo kainą, vis tiek atskaitos taškas bus nekvalifikuoto darbo kaina. Ir tai bus minimali alga. Perkime prie paskutinės skaidrės. Čia susijęs su mokesčių ta reforma ir na, tas pokyčiais, kurie mūsų laukia nuo kitų metų. Ir dabar mes irgi matome jūsų tokį brėžtą grafiką su 2019 metų prognoze, kur matome, kad ta nedarbo mokesčių našta, ji bus mažesnė. Tikrai taip. Ir na, šita skaidrė tikrai labai vaizdžiai parodo, kokios darbuotojų grupės laimės daugiausia iš dabartinės mokesčių reformos. Ir tai yra darbuotojų grupė, kuri gauna maždaug nuo 700 eurų iki 2000 eurų per mėnesį. Dėl to, kad jie laimi ne tik tai dėl to, kad socialinio draudimo įnašas ir GPM sumažinus po 1% punktą bendroji sumoje mažėja 2% punktais, bet jie laimi dėl neapmokestinamo pajamų dydžio padidinimo ir neapmokestinamo pajamų dydžio taikymo sferos išplėtimo. Tai yra svarbu pažymėti, kad užtikrinamas tam tikras būtent progresyvumas iš šitos apatinės pusės. Taip, kai kas kritikuoja, o kodėl tas progresyvumas kūriamas štai turtingiausiai specialistų daliai, kaip jūs matėte, užsilenkia nuo 120 vidutinių darbo užmokesčių per metus šitą kreivę į apačią. Ir čia sakoma, kad čia antiprogresyvumas. Tie, kurie šitaip sako, turėtų atskreipti dėmesį, kad šitoje diagramoje nėra pateikta pensijų išmokėjimo tam tikri apribojimai. Mes čia kalbame tik tai apie įmokas, bet mes turėtumėme tada atsižvelgti į tai, kad šitie žmonės, kurie moka neribotas socialinio draudimo įmokas į sodros biudžetą, kuomet jau taps pensininkais ir bus jiems išmokamos pensijos, ten bus uždėtos, tiksliau, yra uždėtos ir bus uždėtos tam tikros pensijų lubos. Tai reiškia, nesvarbu, kiek jie sumokės, kad ir milijonų milijonais, gaus tik tai
palyginti nedaug didesnę pensiją negu vidutinė. Tai štai ten sukūriamas tas progresyvumas, tačiau šita diagrama tiesiog negali atspindėti šito progresyvumo. Todėl teikti, kad šita sistema arba šita reforma yra antiprogresinė arba regresinė, kaip kažkas vadina, na, būtų nevisiškai teisinga ir ne iki galo tikslu. Nereikia skubėti pikti. Pagaliau socialinį draudimą, na, turėtumėm turbūt atstatyti ir padaryti tikrai socialinį draudimą. Juk turto draudime visi puikiai suvokiame, kad, pavyzdžiui, jeigu jūs draudžiate savo ten kokį nors labai brangų Mercedesą, mokate didžiulės draudimo įmokas ir staiga jį kažkas pavagė ir jums gražina tokią pinigų sumą, už kurią vargiai galite 20 metų ten kokį nors zaporožėti nusipirkti, nors jau 20 metų zaporožėčių turbūt nebėra. Taip turbūt ir socialinio draudimo srityje turėtų būti užtikrintas tam tikras adekvatumas tarp draudimo įmokų ir draudimo išmokų. Tai dabar irgi pagal šitą grafiką, ką mes čia matome, daugmaž, na, kiek žmonės gaus pinigines, tai pavyzdžiui, uždirbantis šiuo metu 1000, tarkim, į rankas, na, aišku, nuo kitų metų keisis, nes bus darbdavio ir darbuotojo tos įmokos sujungtos ir mes kitokią visai atlyginimą matysime, bet šiaip tai turėtų tokiem žmonėm padidėti alga apie 50 eurų daugmaž. Tai. Ten ir daugiau, absoliučiai išraiška iki beveik 100 eurų, bet ten tik tai santykiniai dydžiai, jeigu žmogus, pavyzdžiui, ten 2000 uždirba, tai jam santykinai ta didesnė suma yra procentiškai vis tiek mažesnė, nes jo bendras atlyginimas yra didesnis. Bet, na, kai kas sakys, to nepakanka, to per mažai, bet tai vis dėlto yra mokesčių naštos sumažinimas, tai kuomet yra kritikuojama, kodėl mes čia taip darome, na, tai reikia priminti, kad mes nuolat Lietuvoje kalbame apie tai, kad darbo mokesčių našta Lietuvoje yra pernelyg didelė. Tai kaip ją galima sumažinti, nemažinant. Tai šiuo atveju pamėginta tai padaryti. Ir kas galbūt svarbu, na, ilgą laiką pas mus buvo šnekama, kad apskritai, o kodėl čia ta našta yra didelė, nes GPM'as ten 15% ir panašiai, tai dabar sujungus draudimo įmokas darbdavio ir darbuotojo, mes geriau matome bendrąją mokesčių naštą ir matome, kad ji toli gražu nėra jau tokia maža. Ne, jis leidžia mus pakankamai sunkiai, taip sakant, mūsų pečius. Gerai, tai ačiū Jums tada labai. Dėkuoju, kad Jūs išsamiai pristatėte, papasakojote, kas mūsų laukia. Ir aš noriu taip pat padėkoti visiems žiūrėjusiems. Na, manau, kad ekonomistas Gitanas Nausėda norėjo truputį supurtyti visus besiilsinčius, dabar gulinčius paplūdimiuose, na, dėl tos krizės visos ženklų ir panašiai. Na, bet tikrai, manau, nereikia kažkaip nusiminti. Prisiminkime, ką ekonomistas kalbėjo apie mūsų algas, kad buvo prognozuota, kad kils 7%, bet pakilo beveik 10%. Ačiū labai viso. Ačiū Jums.